Kaip visada sveikinamės rytą, dieną, vakare, o gal ir naktį, nežinom, kada mūsų žiūrite. Sveikinamės su visais triatletais, sportininkais, sporto mėgėjais ir svarbiausia, pabrėžiu, svarbiausia, prenumeruojančiais Atrask Lietuvą kanalą. Sveikinamės ilgąją triatlono savaitę. Mat šią savaitę mūsų laukia net du triatlonai, tai Vilniaus trifonas ir vienas smagiausių Lietuvos triatlono taurės etapų Jonavoje. Šalia manęs svečias studijoje, tiems, kurie nežinote, kas tai per veidas, tai skubu pristatyti Lietuvos triatlono taurės direktorių Audrių Jaraminą. Audriau, labas, kaip tu gyveni? Labą dieną visiems, smagu jūs matyti ir, kaip sakant, šiandien tikrai laukia, šią savaitę mus laukia tikrai ilga ir nuostabi savaitė, Vilniaus triatlonas ir Jonavos triatlonas. Tai gal šiandien labiau orientuokimės į Jonavoje vyksiantį Lietuvos triatlono taurės etapą. Ketvirtadienį startuos visi pradedantieji arba norintys net gal apšilti prieš etapą Jonavoje trifone. Tačiau šiandien mes kartu su Inga ir Dana kelsimės į Jonavą ir apžvelgsime, kas ten laukia per trasą. Supažindinsim su trasa jos nemačiusiems ir priminsime, ją tiems, kurie jau yra dalyvavę Jonavoje ir ne vieną kartą, kas laukia, kur reikėtų pagreitinti, palėtinti ir į kokią pusę sukti apie visą tai ir dar daugiau su Inga ir Danu, kurie jau išbandė trasą, keliamės ir papasakosim, kas sportininkų laukia ten. Na tai ką, tai pradėsime nuo plaukimo trasos. Plaukimo trasa šiek tiek bus kitokia, negu tai būdavo ankstesniais metais. Ja šiek tiek dabar matote savo ekranuose, įveikime kompiuteriniu būdu. Ir Inga ir Danas to jau praplauks pačią trasą ir taip, kaip ji turėtų būti įveikiama. Lukas Žanauskas buvo kartu su mumis sekmadienį ir pats visas trasas ir suruošė, nužymėjo, numatavo. Ir tikrai turėtų būti labai aiški ir labai suprantama. Prie starto linijos stoja Inga ir Danas. Lukas gražiu gestu parodo pradėti. Ir va čia šitoj vietoj bus, man atrodo, kaip mes sugalvosime. Ten mes praleidinėjome Varėnai rolling startu, tai bus padarytas kiekvienam atskiras kolidoriui, kas kiek žmonių išleisime starto vietoje. 4 ar 5, tai dar nuspręsime vietoje ir jums pranešime iš vakaro. Ir bus padarytas atskiras kolidorius kiekvienam žmogui išbėgti. Tai kad mes jūs greičiau nuskaitytume ir teisingiau viską padarytume, tai jūs tikrai turėsite matytis ir atsirinkti savo reikiamą keliuką. Visi būjai turi būti apiplaukiami iš kairės pusės. Visi būjai turi likti po dešinę ranką, po dešiniu pečiu. Tai žodžiu, būjų bus labai aiškiai nužymėti. Tikrai pasiklysti bus neįmanoma, tai, kaip sakant, kadangi tai bus rolling startas ir neturėtų būti grūsties, tai jūs labai aiškiai ir tvarkingai matysite, kur turite plaukti ir kaip apaplaukti. Kas gal praleido Varėnos etapą, tai truputėlį plačiau apie rolling startą, kas čia per naujojoje triatlono taurėje, gal kažkam dar neteko susidurti ir pirmą kartą girdė apie tai. Rolling startas tai bus, kad kas 5 sekundės mes paleidžiame po 5 dalyvius, tai darėme Varėnoje ir dabar tik tai nežinau, gal irgi paleidinėsime 5 kas 5 sekundės, arba 4 kas 4 sekundės, arba 3 kas 3 sekundės. Maksimum iki 3 minučių užtruks pats startas, tai jūsų laikas bus pradėtas skaičiuoti nuo tada, kai pradėsite kirsti starto liniją. Tai va toks ir yra pagrindinis mūsų rolling starto aspektas. Taip, ir paprasčiau tuomet plaukti, nereikia grūstis vandenyje, mažiau kliūčių ir malonesnis plaukimas. Tai šitą labai gražiai šį kartą matom, kaip techniškai veikinėja Danas ir Inga mūsų plaukimo trasą. Šiek tiek draftina vienas paskui kitą, tai yra legalu ir nesimato šitą, čia už tai yra nenumatyta jokių baudų, tai kaip sakant, labai techniškai gražiai veikinėja visa trasa. Ir bus iš pradžių 3 geltoni būjai, kuriuos reikia apiplaukti iš dešinės pusės, o paskutinis po dešiniu pečiu, ne iš dešinės pusės, reikia apiplaukti iš kairės. O paskutinis būjus, kurie jie apiplaukinės, bus labai ryškus raudonas, į kurį jau, va, čia yra šitas kaip tik raudonas būjus, kuris irgi labai aiškiai švies. Apiplaukus vieną ratą bus du pasirinkimai. Išlipus į krantą, tai jeigu jie bėga dabar į antrą ratą, jie australietiškų prabėgimų prabėga vėl į starto, iš ten, kur startavo, jie paplūdimi nubėga apie 25 metrus ir tada vėl šoka į vandenį antram ratui.
Smagus visada būna tie prabėgimai krantu, tai kviečiam nusiteikti ir pasiruošti šiek tiek narvą. Antrasis ratas, sprinto distancijai laukia vienas tas ratas, ar ne? Tai priminsime taip, jo, olimpinė distancija 2 ratai, sprinto distancija 1 ratas ir po antro rato jie išlipa ir bėga į tranzito zoną. Prabėgimas į tranzitą šiek tiek yra ilgas ir jis vat, mūsų sportininkai dabar kaip tik jį ir nubėga. Taip, dar Lukas Žarnauskas susimaišė kur kairė, kur dešinė, bet per varžybas užtikrinam, kad bus daugiau žmonių nurodančių ir geriau. Bus aiškiai nužymėta trasa ir jūs tikrai matysite. Čia mes menamą trasą tik tai padarėm ir menamą tranzitą. Tai ir menamą visą mount line ir dismountą, tai žodžiu turėsite ką veikti ir susižiūrėti, bet labai aiškiai renginio dieną bus ir teisėjai, kurie jums lieps viską pasižiūrėti ir tranzite. Visus daiktus mes turime susidėti labai tvarkingai į savo dėžes, negalima šiukšlinti, negalima palikti daiktų kabančių ant dviračių stovų, negalima palikti daiktų nesudėtų į dėžę ir kad kokia nors bent kokia dalis hidrokostiumo arba ten kepurėlės arba kinukų liestų žemę. Viskas turi būti tvarkingai sudėta į dėžę. Pirmas dalykas, ką turi padaryti sportininkas prieš paliečiant dviratį, užsidėti šalmą. Užsideda šalmą. Ir užsisekti šalmą. Ir iškart užsisekti jį taip turi. Va. Danas užsideda kaip tik šalmą, užsisega, neužsisega. Užsisega. Užsisega šalmą ir tik tada galima imti dviratį. Ir paėmus dviratį išbėgame į dviračių trasą. Bus aiškiai nužymėta linija, už kurios reikia išlipti. Tai va, dabar dar grįžtame į virtualią trasą. Taip, virtuali trasa atrodo taip. Primink, gal kiek ratų vėl tiek olimpiniai, tiek sprinto distancijai laukia dalyvių? Olimpinė distancija važiuos 2 ratus, sprinto distancija važiuos 1 ratą, o trifono distancija važiuos 1 mažesnį ratuką, kuris yra taip. Vienas ratas sudaro apie 22 km, tai šiek tiek daugiau bus kilometrų nei tradicinė olimpinė distancija ir tradicinė sprinto distancija. Tai gausis 44 km, šiek tiek ilgesnis dviratis, bet labai graži ir lengva trasa, ypač jos pabaiga, jos vidurys gal taip sakykime, kuris labai aiškiai ir lengvai yra įveikiamas ir labai dideliu greičiu kai kuriuose vietose. Tai štai, taip atrodo visas ratas, dar kartelį, 2 ratai laukia olimpinės distancijos dalyvių, 1 ratas sprinto distancijos dalyvių, netrukus dar parodysime, kaip ten reikės suktis olimpinėje distancijoje, važiuojant į antrą ratą ir renkantis į finišą, bet apie viską nuo pradžių. Tai pravažiuojam visą trasą su sportininkais, čia matom išriedėjimą palengva iš tranzito zonos, tada įvažiuojam į šią gatvelę, kurioje greičio ribojimo kalnelių bent jau kiek mums yra pažadėta, tikrai nebus, jie bus išsukti. Šioje gatvėje norim atkreipti dėmesį dėl automobilių statymo. Jų taip pat eismas bus draudžiamas, statymas draudžiamas taip pat. Tai ir į dalyvius norim atkreipti dėmesį ir paprašyti, kad šioje gatvelėje nestatykite savo automobilių. Tikrai bus vieta patogi palikti juos netoli renginio zonos. Jonavos sporto arena, ten yra labai didelė aikštelė, kurioje galima palikti automobilius ir ten bus galimybė arenoje, sporto arenoje turėti dušą po renginio ir, kaip sakant, nusiprausti, apsirengti ir vėl visus daiktus nusinešti savo automobilį. Nereikės galvoti ir rūpintis, kur čia tos automobilius palikti ir kad čia patys savo užsidarytume saugumą. Čia yra pirmoji sankryža, kuri yra tikrai viena iš svarbiausių. Čia bus ir pareigūnai, ir greičio stabdymo, ir sustabdytas automobilis. Tai žodžiu, viską stengsimės daryti dėl jūsų saugumo ir jūs ten, kaip sakant, vis tiek turite šiek tiek dar patys pasižiūrėti, kad tai būtų saugu jums patiems. Pirmas posūkis į dešinę. Čia irgi stovės ir savanoriai, ir mūsų trasos personalas, ir kuris lydės jūs į šitą. Dabar paprašėme mūsų sportininkų, kad jie imituotų kelias situacijas renginio dieną, už ką dažniausiai paskui pyksta patys sportininkai, už ką gauna baudų ir atstovėti penaltiko boksuose. Taip, tai kaip visame siekiame šviesti sportininkus ir kiek įmanoma dažniau jiems pasakoti apie triatlono taisyklės, būtent apie taisyklės, su kuriam susidame Lietuvos triatlono taurėje.
Viena iš jų yra draftinimas dviračių trasoje, turbūt skaudžiausiai kertanti per bausmės laiką ir apskritai viena tokių situacijų, su kuriuo dažnai susidurėm triatlono taurėje. Tai rodom, kaip galima ir kaip negalima. Va čia dabar kaip tik vyksta draftinimas, sėdėjimas ant rato, liaudiškai, kaip jie ten vadina, tai žodžiu, šitaip važiuoti tikrai negalima. Tarp sportininkų turėtų būti 8-10 metrų atstumas ir mes turime jį, kaip sakant, išlaikyti. Kada draftinimas ir važiavimas grupėje Lietuvos triatlono taurės etapas yra neleidžiamas ir jis yra negalimas. Čia yra pavojinga tiek sportininkams ir čia yra, kol mes nemokame teisingai draftinti ir mes neturime tinkamos įrangos, kaip yra pas Inga dabar išlindę du ragai, jie gali tikrai sužeisti priekyje važiuojantį sportininką, jeigu jisai staigiai stabdytų. Palikti tokį prisiminimą geroje vietoje. Taip, minkštoje vietoje. tai žodžiu, aplenkus, sportininkas, aplenktas sportininkas turi leisti išvažiuoti 8-10 metrų į priekį jį aplenkusi žaidėją. Tai va dabar manau, kad jie ir pamėgins šitą dalyką mums parodyti, kaip turėtų būti atliktas lenkimas. Taip, Inga daro lenkimą, aplenkia Daną ir tuomet iš karto tas žmogus, kuris yra aplenkiamas, jisai turi atsilikti. Jisai turi atsilikti nuo jį aplenkusio sportininko. Atsilieka ir tada 20 sekundžių jisai turi vėl organizuoti aplenkimą pats, jeigu jisai nori tą dalyką daryti. Tai žodžiu, 8-10 metrų lieka tarp sportininkų, tada galima vėl pradėti lenkimo manevrą. Negalima, kad jį aplenkė, jis iš karto bando aplenkti vėl, pavažiavęs kelis 2-3 metrus paskui sportininką. Tai jeigu tai pamato teisėjas, jis iš karto jūs baus, pirmą kartą baus 40 sekundžių, 45 sekundės atstovėjimas penaltiko zonoje. Antrą kartą, jeigu tai pamatys ir užsirašys jūsų numerį, tai automatiškai galite būti ir diskvalifikuotas už tokio tipo pažeidimus. Čia įvyksta vėl lenkimas ir vėl aplenktas sportininkas atsilieka ir duoda erdvės jį aplenkusiam sportininkui važiuoti toliau. Ir paskui jisai turi lenkimui turi 20 sekundžių, 30 sekundžių atlikti lenkimą. Prisivėji, 30 sekundžių atlieki lenkimą. Jeigu tu neatlieki lenkimą, tada turi išlaikyti 10 metrų atstumą iki priekyje važiuojančio dviratininko. Taip, tai čia viską tvarkingai padarė šiuo atveju sportininkai. Dabar laukia smagus kalniukas, kaip matote, prieš akyje. Tai irgi labai svarbus momentas, lenkiant kalneliuose mėgstama pasinaudoti pranašumu kartais būna ir padraftinti į kalnę, o tada jau besivaigiant jai aplenkti priešais važiuojus, tai irgi griežtai neleidžiama. Tai va, tai yra važiavimas į kalną, pirmasis sportininkas dirba, o antrasis ilsisi už jo nugaros ir čia va, dažnai būna net, kad ir sportininkai patys šiek tiek parodo, kad pyksta, kad pavažiuoja paskui, ne? Tai va šitaip važiuoti negalima, čia tikrai va negalima. Kaip tik buvo net ir Inga pamojavo, kad sako, kuo tu čia lendi iš paskos. Na, jinai čia stengiasi pataikyti, bet nepataikė į per šalmą. Tai va, važiuoja paskui ir dabar kaip tik baigėsi į kalnę ir iš karto prasideda nuo kalnę ir čia va palsėjęs sportininkas aplenkė į kalną dirbusi sportininką, tai yra neleidžiama, tai yra draudžiama ir tai įgautas neteisingas pranašumas prieš varžovą. Išlikime sąžiningi patys savo, nebandykime būti gudresni už kitus ir manau, kad tikrai išeis viskas gražiai ir gerai. Tai va, mes turime kelias pamokėlės šiuo metu ir dabar mes įveiksime vieną iš pavojingiausių posūkių, kuris yra atrestauruotas ir sudėliotas visam šitam. Posūkyje yra va šita va salelė ir jinai yra labai pavojinga ir čia reikėtų tikrai sulėtinti ir pasirinkti saugų greitį. Va kaip čia dabar ir matysite, Inga važiavo pirmą kartą šį trasą važiuoja ir jinai per greitį įvažiavo. Sirenka per didelį greitį ir priešinį eismo juostą net išvažiuoja. Tai kaip čia bus va šitas gal papasakos? Čia bus ženklas sulėtinti ir mes turėtume pagalvoti va šitoj va vietoj va bus ženklas sulėtinti.
pasirinkti saugų greitį, tai nes yra staigus 90 laipsnių posūkis ir yra salelė, greičio ribojimo salelė, kurią mes turime apsisaugoti. Va šitoje vietoje va, yra greičio ribojimo salelė, kurią mes turime įveikti saugiai ir atsarkingai. Čia bus savanoriai, bus ribojamas eismas, bus viskas padaryta dėl jūsų saugumo, tačiau patys mes irgi turime pasirinkti teisingą greitį įvažiuojant, kad neįvažiuoti į šitos apsauginius barjerėlius. Na čia prasidės trasos linksmumas. Čia dažniausiai pirmoji trasos dalyje mes kylame į kalną, o va šitoje trasos dalyje mes pradėsime nusileidimą nuo to kalno ir čia mūsų dalyvių greitis buvo labai greitas ir geras. Ten jie važiavo apie 60 km per valandą greitį. Kaip Danas sakė, įjungiau visas po šito posūkio, va, kaip tik ir prasidės ta tokia didelė nuokalnė. Ir Danas sakė, išnaudojau visas poweras, tai nebegalėjau perjungti aukštesnės, kad būtų dar greičiau greitis didinamas. Tai vat. Kitas bus labai svarbus momentas, kai jie įveiks šitą vat, greitą nusileidimą, bus įvažiavimas į miestą. Ir įvažiavimą į miestą mes vėl turėsime ir greičio ribojimo kalnelių. Turėsime kai kurių pavojingų situacijų. Tai dabar dar kol kas čia važiuojame greitąją trasos dalimi, o va čia yra įvažiavimas į miestą. Įvažiavimas į miestą yra aštrus 90 laipsnių posūkis. Čia yra Suvalkiečių gatvė ir ten yra greičio ribojimo kalniukai, kurie taip pat bus išimti. Čia stovės nukreipiantieji ženklai, stovės mūsų savanoriai ir mūsų žmonės. Tai vat bus tokie smagus kalniukai, kurių metu mes pasistengsime įveikti. Čia va dabar įvažiuokime kartu su sportininkais, nes čia matysis ir tie kalniukai, ir kaip jie juos įveikinėja. Taip, iš toliau čia bus geriau matomas tas posūkis, kad nebus gal norinčių važiuoti ant 60 į, prisilietins atletai ir taip įvažiuojame į miestą palengvą, ar ne? Taip, įvažinėjame čia su Valkiečių tą gatvę į miestą ir va čia yra pirmieji aštrus, labai aštrus šitie greičio ribojimo kalniukai, kurie bus ištukti ir jau tikrai čia nebus renginio dieną. Ir bus posūkis įvažiavime į miestą, kur jau prasidės ir intensyvesnis eismas, kur bus ir pareigūnai, ir kur gali būti automobilių. Tai čia vat irgi prašysime jūsų būti budresniais ir šiek tiek saugoti save patiems, kad viskas pavyktų. Čia pagalvojau, kad Marijai Butrimavičiui tai net būtų pranašumas, gal tie kalneliai, jis labai gerai moka peršokti. Peršokti jas. Tai vat, čia yra pirmoji gatvė, per kurią mes įsukinėsime, bus plastikinis žiedas, va ten toliau matosi. Dabar mes pravažiuosime tą žiedą kartu su sportininkais. Tai va, yra žiedas, kurį mes irgi įveikinėsime ir važiuosime to žiedu tiesiai. Ši čia bus viena juosta skirta mums, ji bus atitverta kogeliais, mes turėsime 2-3 metrus dešinėje kelio pusėje, kad mes galėtume važiuoti. Tikrai pasistengsime, kad nebūtų akmenukų, vinių arba dar kažko, tikrai šitą mums sakė padės išspręsti Jonava ir čia automobilių stovėjimas, jis turėtų būti draudžiamas, čia bus sustatyti ženklai, kad stovėti draudžiama, bet automobilius jie paliks. O va čia yra posūkis į kairę ir irgi čia bus mūsų savanoriai, apsauga ir policijos pareigūnai, kurie reguliuos eismą ir mūsų dalyviams leis važiuoti taip. Čia yra labai staigus ir stiprus posūkis, kurio metu į kalnas, labai didelis kalnas, kurį irgi įsibėgę mūsų dviratininkai galėtų pasiekti tikrai didesnį nei 60 km per valandą. Tačiau reikėtų neįsismaginti, nes bus du posūkiai. Jeigu važiuosi į antrą ratą, tai tau reikės suktis į dešinę. Jeigu važiuosi į finišą jau, tai tau reikės suktis į kairę. Jau buvau užsigandęs, kad sakysi trikojai. Trikojai nebus. Čia nusileidus yra 290 laipsnių posūkiai. Vienas posūkis bus į dešinę, tai į antrą ratą. O kitas posūkis į finišą, tai kuriuo metu mes va, turėsime suktis į finišą. Tai va čia mes turime suktis į finišą. Arba, jeigu suksime į dešinę, tai va, turėsime įvažiuoti į antrą ratą. Taip, čia prieš šitą sankryžą matė dar perėja šiek tiek pakelta irgi tas greičio ribojimo kalnelis, tai tie betoniniai nebus išardyti, jie liks, tai irgi vertėtų turėti juos omenyje, tiesa, jie nėra tokie skaudus, bet irgi reikėtų atsižvelgti ir turėti juos omenyje.
Tai vat, šita gatvelė, čia yra Sodų gatvė, jinai bus tikrai išvalyta nuo automobilių, jų tikrai turėtų nebūti ir šitų greičio ribojimo kalnelių taip pat turėtų nebūti. Tai viskas kaip ir turėtų būti čia skirta mums sportininkams ir tikrai viskas turėtų įvykti taip, kaip turėtų įvykti ir viskas dėl jūsų saugumo tikrai pasistengsime, kad būtų padaryta gerai ir tinkamai. Čia dabar grįžtam atgal į tranzito zoną. Tranzito zonoje mes taip pat labai svarbu yra nulipti prieš dismounto liniją ir pradėti vesti dviratį į tranzito zoną. Tranzito zona šiuo metu tai yra labai maža dviems dviratininkams, tai tikrai mes, bet šita va pieva bus tikrai padaryta didelė tranzito zona, kurio metu viskas ten pavyks. Tai va prieš liniją Inga nulipo ir vedasi dviratuką į pasistatyti tranzito zoną. Pasistatę dviratį tranzito zonoje, mūsų sportininkai taip pat turi nusimti viską ir susidėti į dėžę. Šalia dėžės nieko negali būti, kas yra panaudota. Viskas turi būti gražiai sudėta tvarkingai į dėžę, kurioje yra visi panaudoti sportininkų daiktai. Kaip su sportbačiais? Sportbačiai prieš bėgimą rungtį gali būti padėti, dviračių bateliai prieš dviračių rungtį irgi gali būti padėti prie dėžės, bet panaudoti daiktai visi turi būti sudėti į dėžę ir kad nebūtų jokių daiktų zonų ir tai maišytų kitiems sportininkams. Na ką, įžymusius kalniukas. Bėgimo trasa yra pirmiausia visiems labai prisimenama į tą tokį gerą kalniuką, kuris smarkiai visiems patinka ir labiausiai prisimenamas iš Jonavos. Ir tada gražiai prabėgama pėsčiųjų takais ir labai aiškiai mažas ratukas, kuris gražiai visus mus sujungia. Taip, tai olimpiniai distancijai net 4 smagus ratukai laukia, 4 smagus kalniukai. Sprinto distancijai vėlgi viskas dvigubai trumpiau, tai 2 ratai. Ir kaip su trifan distancija? Vienas ratas. Olimpinė distancija bėga 4 ratus, sprinto distancija bėga 2 ratus, o trifono distancija bėga 1 ratuką. Tai va, čia ta vieta, kur prasideda pats kaifas. Čia tikrai yra visiems besimėgaujančiam šio sporto bus kalniukas, kuris atrodo jau užbėga į kalną, bet jisai dar šiek tiek tęsis toliau. Ir dabar su sportininkais įveiksime irgi šitą bėgimo visą trasą ir parodysime jums, kaip čia viskas vyksta. Na, dar čia tas kalniukas tęsiasi kol kas ir dar jisai tęsiasi dar po vieno posūkio. Tai čia galima anonsuoti, kad kai atrodo, kad jau tuo įveikiai, tai tada laukia dar. Tai vat, kalniukas baigėsi šitoje vietoje, jis panašiai už 400 metrų ir viskas čia panašiai viskas vyks. Dabar mes atbėgame į pirmą posūkį, pribėgsime gatvę ir prieš gatvę į pėsčiųjų taką mes bėgame, sukamės į dešinę. Bėgame iki dešinės, pribėgame gatvelę, bus ten kitų posūkių, bet pribėgti reikia gatvelę ir suktis į dešinę. Pribėgame tokį pėsčiųjų taką prie ežero ir sukame į kairę. Tada pribėgsime Žeimių gatvę, suksime į dešinę. Kaip čia su pėsčiaisiais bus galima? Pėsčiųjų ir dviratininkų mes turėsime savanorių ir pagalbininkų, kad jų nebūtų. Šitoj vat atkarpoje mes bėgame tiesiai, irgi šalia gatvėje, visur yra pėsčiųjų takas ir visur yra prabėgimai. Tai dažniausiai kiekvienam pravažiavime stovės savanoriai ir jums bus suteikta pirmenybė bėgimui ir pats. Bet jeigu matysite, kad važiuoja automobilis, tai gal nešokite prieš jį ten. Kaip sakant, jūsų saugumas mums yra svarbiausia. Tai va, čia palei areną jau bėgame atgal į Joninių slėnį. Ir manau, kad mes šitoj pasieksime dar ir tą vietą, kur irgi bus išsišakojimas į vieną ratą ir į kitą ratą. Tai žodžiu, kaip sakant, vaizdai gražus, trasa pakankamai įdomi ir irgi nėra labai 4 tik tai kalniukai, tie patys svarbiausia, o daugiau tai yra kaip ir visai nieko. Tai va, čia jau praktiškai bėgame į finišą. Finiše mes čia turėsime 2 pasirinkimus. Tai kadangi, kaip ir sakiau, į kitą ratą mes bėgsime į dešinę
šito tilto gale, o jau kada jau mums reikės finišuoti, mes turėsime sukti į kairę. Sportininkai patys turi skaičiuoti savo ratus ir žinoti, kelintas ratas, kelintą kartą bėgam. Tai va, čia sportininkai dabar kol kas bėga į antrą ratą. Na vėlgi, turbūt nėra tokio miesto, kur būtų taip paprasta skaičiuoti ratukus, ne Jonava kažkaip. O čia vat, jau pradeda bėgti į finišą. Finiše irgi būna kai kurios klaidingos, tos klaidinančios kelios šitas, bet jūs matysite finišo arką ir vat, kaip greitai jie finišuoja tiesiai nuokalniai ir jie vat, finišuos šitoje vietoje, bus aiškiai pažymėta finišo arka ir mes jie turėsime finišuoti. Tai va. Tai vat, pamatėme visą Jonavos trasą, įveikėme ją kartu su sportininkais, įveikėme ją virtualiai, supažindiname jūs su šita trasa ir tikimės, kad jums šiek tiek aiškiau ir labai laukiame visų Jonavoje. Taip, tai jeigu turėsite klausimų, tai būtinai juos užduokite, turbūt tiek komentaruose galite klausti socialiniuose tinkluose, tiek prieš renginį. Kol kas mes Audriumi ką, linkime gražios saulėtos ir sportiškos savaitės. Pasimatom ketvirtadienį Vilniuje, Vilniaus Trifone ir svarbiausia, pasimatome šeštadienį, Liepos 18, Jonavoje antrajame Lietuvos triatlono taurės etape. Irgi dar prie to pačio norėčiau pasakyti, kad penktadienį vakare bus dar vienas briefingas, dar vienas instruktažas, kurio metu mes irgi virtualiai jums viską papasakosime, dar kartą priminsime šitą trasą ir visą pasikeitusią informaciją aktualią tai dienai ir lenktynių dienai. Tai žodžiu, dar sėkiai visiems sėkmės, gero sportiško savaitgalio, ketvirtadienį Vilnius, šeštadienį Jonava. Iki susitikimo prie starto linijos. Ir paspauskite subscribe. Labai ačiū.